Kairys 2,5, 40. Kairys kairiau 100. Nuo šiol, draugai, galite klausti jums rūpimų klausimų. Mes būtinai pasistengsime juos visus atsakyti, o tai padaryti jūs galite tiesiog užėję į Facebook puslapį Laida Važiuojam. Taip, Gintarai, kodėl mes šiandien rinkomės būtent Švarūnės autoplovyklą? Visų pirma, todėl, kad dabar žiemos sezonui esant, manyčiau, tikrai aktualu yra tai, jog Švarūnės patalpos yra viduje. Todėl be problemų galime nusiplauti automobilį šiltoje patalpoje ir nesirūpinant visiškai, kad būsim perpūsti vėjo ar kažkas panašaus. Ką galėtum pasakyti apie Švarūnės aktyviąsias putas? Tai va, automobilį padengėme, kaip matote, aktyviosiomis putomis. Jų tikrai gailėti nereikia, galima padengti su vienu žetonu iš tikrųjų sodriai. Reiktų palaukti apie gerą minutę, kol aktyviosios putos pradės tikrai veikti. Kodėl siūlytum klientams ir žiūrovams mūsų rinktis Švarūnę? Todėl manyčiau, kad dėl tų pačių aktyvių putų, žinoma, ir profesionalaus aptarnavimo. Šiandien bendrausime su UAB Crossvedas direktoriumi ponu Almantu. Norime pasidomėti, kaip kilo idėja pradėti verslą automobilių srityje. Sveiki, Almantai. Labą dieną. Kada pradėjote veiklą? Mūsų veikla prasidėjo 2004 metais, jeigu tiksliai, tai Liepos mėnesį. Kodėl būtent rinkote specializuotis į amerikietiškų automobilių remonto rinką? 2004 metai pradžia įmonės įkūrimo. Buvo vien padaryta tai, kad atgabenamų automobilių kiekis į Lietuvą pradėjo didėti amerikietiškų ir trūkumas buvo servizuose, trūkumas dalyse ir tą nišą užpildydami bandėm įkurti tokį automobilio servizą ir protuvę. Mūsų servizas praktiškai atlieka visus darbus, išskyrus kėbulo ruošimas, dažymas, o važiuoklės darbai, elektros darbai, ratų geometrija, praktiškai dirbame viską, kas susijęs su automobilio remontu. Kokia būtų autodalių parduotuvės pasiūla? Autodalis mūsų kartosimės yra skirtos tik, ką laikome vietoje, tik amerikietiškim automobiliam. Praktiškai tiems amerikietiškam automobiliam, kas mūsų Lietuvoje važinėja, Chrysleriai, Dodge'ai, Chevroletai, pagrinde tas yra laikoma, bet kitos dalys retesniem ten automobiliam visą laiką yra pristatomos per 2-3 savaitės užsakymų. Koks jūsų autoserviso moto? Mūsų autoservizo kaip ir moto, kaip ir tikslas toksai būtų, kad ne vienas automobilis pats į servizą neatvažiuoja. Atvažiuoja klientas, kuris atveža automobilį ir patiki mums jį remontuoti. Pirmoji eilė mes bendraujam su žmogum, su klientu, stengiamės jį suprasti, išklausyti ir visą laiką, jei klientui tu patiksi, jis visą laiką tau patikės ir savo patį brangiausią turto automobilį. Turime mūsų žiūrovo klausimą. Įsigijant automobilį, kaip sužinoti, ar esančios oro pagalbės yra veikiančios? Žodžiu, jeigu kalbėtume iš elektriko pusės, sakyčiau, kad jungiam diagnostiką, tikrinam, ar automobilyje sumontuotos pagalvės veikia. Bet šiais laikais, esant tokiai situacijai, žinokit, pats atviriausias pasakymas būtų, kaip žmogaus dirbančiame toje srityje, kad įsitikinti, ar automobilio pagalvės tikrai veikiančios, turi jas ardyti ir tikrinti mechaniškai. Tada įsitikinsi. Nes dauguma mūsų gudragalvių, pasakyčiau taip gal kažkaip, nori kiekvienas kitą išmaudyti, apgauti. Deda varžas kabina ir tu diagnostikos darymu niekada nesuprasi, ar
pagalvės tavo bus veikiančios ar neveikiančios. Žodžiu, ką norėčiau pasakyti vieną klausimą, tokį atsakyti žiūrovo klausimą, kad įsigyjant automobilį pirmoj eilėj turit atsižvelgti į pirkimo pardavimo sutartį, kad būtų įtrauktas punktas, ar pardavėjas neša atsakomybę už automobilyje padarytą žalą ar trūkumus. Jeigu tai bus, žodžiu, jis įsigijęs automobilį, visą laiką galės kreiptis su žala į pardavėją. Taigi, Kęstuti, kokiomis auto dalimis prekiaujate? Prekiaujame amerikietiškim automobiliams skirtomis dalimis, ko negalima gauti iš Europos sandėlių, siunčiame iš Amerikos per tiekėjus. Užsakius detalės, kiek laiko trunka iki kol jos pasiekia jus? Vidutiniškai 2-3 savaitės. Kaip matau, pardavinėjate Xado produkciją. Gal galite papasakoti apie tai plačiau? Turim Xado produkcijas, turim revitalizantų. Dabar kas populiariausias yra maksimumas One Stage'as iki 5 litrų. Čia pagal alyvos kiekį, jeigu pilnasi daugiau negu 5 litrų, tada reikia varikius. Jis yra atstatyti variklio gamyklinius parametrus, paprasčiausiai, kiek būna daugiau sudėlės, ten ar kompresijos mažiau, ar tepalus degina dar kažkas. Tai vat, būna šitos labai per. Yra paskui kuro sistemos valikliai, benzininiai, dizeliniai. Prieš tepalų keitimą būna specialus ploviklis, pilomas irgi į alyvą. Yra kuro priedai, revitalizantai vairo stiprintuvui, dizeliniam varikliui, paskui benzininiams ir taipogi yra pavarų dėžėms ir revitalizantai. Prekiaujam tiek revitalizantais, tiek pačia alyva, kur yra į reduktorius, į automatinės pavarų dėžės, variklinį alyvą taipogi. Gal galėtumėt paaiškinti mūsų žiūrovam, kas yra revitalizantas? Revitalizantas tai yra metalo keramikos pagrindų sukurta medžiaga, kuri atstato besitrinančius paviršius iki gamyklinių parametrų. Ir, pavyzdžiui, ir dauguma tikisi, kad bus kažkoks greitas rezultatas, naudodami tos liaudiškai vadinamus daktarus, ten kur alyva tirština ir panašiai. Šitas procesas trunka daug ilgiau, bet yra ilgamžiškesnis ir variklių nekiek. Kokios kainos būtų revitalizantų? Revitalizantai prasideda nuo 13 eurų iki 65, žiūrint koks kiekis, kokios komplektacijos paprasčiausiai tam tai vadinami reikia. Visi sako ačiū Dievui, mes sakome ačiū Crossvedui. Pagaliau mūsų darbai su mūsų Renault automobiliuku yra kaip ir baigti sutvarkyta visa važiuoklė, turim normalius stabdžius, galim važiuoti drąsiai ir aišku esame dėkingi UAB Crossvedas autoservisui, tikrai sutvarkė žmonės sąžiningai viską ir dabar galime saugiai važinėti toliau. Kairys 2,40, minus kairiau 100.